Labas vakaras, mylėjai. Pratęsiu savo pamokslą. Kontroliuoti savo būsenas, tai sugebėti įveikti ir liūdesį bei sielvartą. Kitaip sakant, pajėgti suvokti gyvenimą tokį, koks jis yra iš tikrųjų. Jį suprasti bei priimti, pamilti visas gyvenimo apraiškas. Taigi ir pasiekti gilią vidinę ramybę bei susitaikymą. Liūdesys ir sielvartas pažeidžia žmonės, todėl kad jie nebesugeba gyventi čia ir dabar. Liūdime, sielvartaujame. Visados dėl to, kad jau nuskendo praeityje arba dėl to, ko baiminamės sulaukti ateityje. Žmogus, kuris nebegyvena dabartyje, nes visiškai paniro į praeitį arba į ateitį, lengvai užkimba ant sielvartą ir liūdesį kabliukų. Mūsų protą visą laiką slegia prisiminimai ar troškimai, fantazijos ar apgailestavimai. Tai ir atitraukia mus nuo dabarties akimirkos, o juk tik ši akimirka ir yra gyvenimas. Praeityje mūsų jau nebėra, ateityje dar nėra. Tad visas mūsų gyvenimas čia ir dabar. Bet atsitinka taip, kad čia ir dabar mūsų kaip tik ir nebėra. Tad kur tuomet atsiduria mūsų gyvenimas? Gyvenimas tarsi įslysta, išteka pro pirštus. Mes nebesugebame džiaugtis juo. Jau su juo mums yra nebepakeliui, nes esame atsidūrę praeityje ar ateityje, o dabartyje mūsų jau ir nėra. Tasai, kuris iš rankų išleido dabarties akimirką, prarado viską. Tarpas tarp jo gimimo ir mirties taip ir liko neužpildytas. Jūs tik tuomet galėsite susigrąžinti gyvenimą, galėsite nepraleisti jo iš rankų pro pirštus, galėsite pasiekti, kad jis nebepraeitų pro šalį. Kai susigrąžinsite dabarties, būties, akimirkos pojūtį. Pojūtį, kad gyvenate čia ir dabar. Tada ir išvysite, kad čia ir dabar nėra nei sielvarto, nei liūdesio, o yra tik neregėtai ryškiai spinduliuojančia būties pilnatvė. Kvėpavimas. Kvėpavimas mūsų geriausias pagalbininkas, atgaunant dabarties būsenos akimirką ir išlaisvinant savo protą nuo praeities vaiduoklių bei miglotų ateities vaizdinių. Džiaukitės, kad kvėpuojate. Juk kvėpavimo džiaugsmas tai vienas didžiausių gyvenimo malonumų. Įsiklausykite į kvėpavimą, suteikite dėmesį į kvėpavimą ir jūs atgausite būties akimirkos džiaugsmą. Ačiū, mylėjai.